Čia žinių radijas. Opozicija. Sveiki, čia žinių radijas, eterio opozicija, prie mikrofono Raigardas Musnickas, o šiandien su mumis telefonu Demokratų sąjungos vardan Lietuvos vadovas Saulius Skvernelis. Sveiki. Sveiki. Gal žiūrėjot kartais debatus tarp Trumpo ir Baideno? Nežiūrėjau kartais. O gal jau girdėjot, kaip viskas vyko, neskaitėt naujienų, nematėt? Bet, aš tai permečiau, mačiau, tai matyt, buvo sunku ir teikėtis, kad ten bus kokie nors labai nuobodus arba švelnus debatai. Atrodo, kad pozicijos yra pakankamai kraštutinės ir ten greičiausiai viską pasako ir tai, kad pretendentai ant kitam rankų net nepadavė. Šiaip Baidenas pasirodė labai prastai, kaip pranešama, ir iš tikrųjų matyti amžius ir visa kita. Ar jums kokių nors minčių tai kelia, kai žmonės yra 90-ąjį paprastai politikoje? Kaip jums atrodo, reikia būti politikoje tokiam amžiui ar ne? Na, kiekvienas sprendžia pats, nes tie skaičiai tikrai nesu laiką pasako apie žmogaus fizinę būseną, fizinę kondiciją. O matyti, tai stebina mus visus, kad Jungtinėse Amerikos valstijose abu kandidatai yra, na jau, taip sakant, vyresnio amžiaus žmonės. Tai ar nėra jaunesnių politikų, ar tiesiog jie nesugeba prasiveršti į tą politikos olimpą, tai čia jau yra, priklauso pirmiausiai Amerikoje nuo jų partinės struktūros, nes visgi tie kandidatai yra pirmiausiai tai atrenkami arba remiami ir keliami politinių partijų. Tai tokia situacija yra, bet tai yra čia kitos valstybės, mums labai svarbios valstybės žmonių pasirinkimas. Šiaip jūs vis tiek už kurį labiau, prie kurio linkstate kandidato? Aš manau, kad mums tikrai nereikėtų šiandien kalbėti apie preferencijas kažkokias. Tai yra Amerikos žmonių pasirinkimas yra ir man atrodo, kad labai dažnai tos rinkiminės retorikos, kurios būna debatuose prieš rinkimus, po to galbūt Amerikos demokratija yra ir struktūra valstybės yra svarbi tokia, pagal savo tradicijas, kultūrą politinę, kad tos jau nebe pretendentus, bet nugalėtus pastatų tam tikros teisinius rėmus, kur pati sistema neleidžia, sakykime, radikalėti vieną ar kitą pusę. Tai koks bus Amerikos žmonių pasirinkimas, tokį Lietuvą privalės gerbti ir privalės su tuo prezidentu ir jo administracija turėti kuo geresnius santykius, nes tai yra mūsų strateginis partneris. Gerai, šiek tiek apie vidaus politiką. Čia pranešama, kad partijos, na, aišku, ruošiasi visos rinkimams, sudarinėja sąrašus, lyderius sąrašų praneša įvairiausius. Kaip jūsų partija elgiasi, ruošiasi, sudarinėja, ką daro? Nu, jūs, man atrodo, sakėte, jeigu aš neklystu, kad jūs vesit sąrašą į Seimo rinkimus, o kaip ten visa kita? Visa kita, kaip ir visos partijos, taip yra praktiškai tvirtinamos vienmandatėse kandidatūros politikų, kurie dalyvaus Seimo rinkimuose, turime sąrašą daugia mandatį ir kitą savaitę mes pradėsime procedūras, reitingavimus ir pasitvirtinsime didžiąją dalį vienmandačių apygardų. Tie reitingavimai labai įdomus, kai kurios partijos kreipiasi visuomenės pagalbos, kad padėtų reitinguoti savo partijų narius. Jūs tokio žingsnio nedarysit ar kaip? Visuomenė mūsų kandidatus išreitinguos tuomet, kada vyks jau Seimo rinkimai. O iki tol sąrašą reitinguos ir pozicijos nustatinės partijos valdyba. Čia taip pat šiandien pasirodė, kad valstiečiai be Vėgėlės kažkaip lieka, ten antraštės tokios, kad išsiskyrė, kad maždaug jau nebėra ten šiltų jausmų ir draugystės. Kaip manot, kas čia galėjo nutikti? Reikėtų jų pačių turbūt paklausti,
kas, kokie ten buvo planai ir kas galėjo nutikti, bet na, manęs tai nenustebino. Bet manau, kad tai valstiečiai, kolegos, jie tikrai suras žmogų, kuris ves juos į rinkimus, galbūt tai bus partijos pirmininkas. O galėtų taip, manote, būti? Kaip turėtų būti. O kai bus, matysime, kolegos, jų sprendimai yra, jie žiūri, kokius veiksmus atlikti, kaip jiems geriau būtų. Tai čia jau jų vidaus reikalas yra. Aš manau, kad bendras principas yra tas, kad bent jau Seimo rinkimuose, tikrai tai yra pagrindiniai rinkimai, kurinė partija atstovauja, veda pirmininkas, bet yra ir visokių variantų. Tai kiekvienos politinės partijos pasirinkimas yra. Nematau čia dėl to didelės tragedijos, jeigu būna ten kitas žmogus, negu pirmininkas. O kaip apskritai čia visą tą, kaip sakyt, veiksmą aplink tuos savo pasisakymus, ketinimus vesti, nevesti, dalyvauti, nedalyvauti. Matote, čia, sakykime, Blinkevičiūtė irgi iki galo ne viską pasako, konservatorių lyderis irgi neaišku, kaip ten bus. Visi tie šokiai aplink, paprašykime, kad vestumėt kur nors mūsų. Ja, tai atrodo nelabai solidžiai, nes jeigu politinė partija turi stiprius lyderius, politinė partija jau yra parodžiusi, arba jos atstovai gali prisimti atsakomybę, turi kompetenciją, atsakingą, solidžią politiką demonstruoti, tai turbūt čia slapukauti nereikėtų. Tiesiog pasakai, ir gal tai net ir pasakymo kartais nereikia, nes savaime suprantamas dalykas yra, bet kai kurios politinės jėgos matyt pasirenka dėl savo vidinių problemų kitokius sprendimus ir ieško žmonių iš kažkur iš išorės arba nelyderių, tie lyderiai galvoja, kad jų buvimas šešėlyje bus naudingesnis politinėje partijai, ką galim pasakyti apie tą pačią Tėvynės sąjungą, tiesiog kiekvienose rinkimuose partijos pirmininkas taip sutraukia į šešėlį, kad jis būtų kuo mažiau matomas, tikrai net nėra labai švelniai tariant populiarus politikas ir tokiu būdu galvoja netrukdyti partijai. Tai tokios taktikos galimos yra. Bet čia jau yra kitų politinių partijų problemos. Bet iš tikrųjų stumti žmogų į pareigas kokias nors, jeigu jisai nelabai nori, bet keista, partijų lyderiai tarsi yra, o kai kalba eina apie va, ten premjero poziciją kokią nors, dar kažkokią, staiga paaiškė, kad jis nelabai nori, kad jis save kažkur kitur mato, kad jam geriau ten dirbti. Ar čia yra pateisinama, ar vis dėlto jūsų nuomonė partijos lyderis turėtų sukandęs dantis imtis atsakomybės, eiti postą ir vykdyti tai, ko partija, ar kas partijai geriausia tuo metu, taip, sakykime. Kiekviena politinė partija, jinai deklaruoja tam tikrus lūkesčius rinkėjams. Natūralu, kad norint juos įgyvendinti, reikia turėti tam tikrus svertus. Pagrindinis svertas yra natūralu, vėlgi, Seimo rinkimai, tai yra ministro pirmininko pozicija ir dauguma koaliciniai arba vyriausybė atstovavimas. Tai jeigu žmogus, kuris yra partijos pirmininkas, neturi gebėjimų, neturi kompetencijos, noro, tai jis neturėtų būti ir partijos pirmininkas. Nes šiaip turėtų tas žmogus, nesukandęs dantis, kažkokias tai pozicijas užimti, bet tiesiog demonstruoti lyderystę ir tos pozicijos garantuoja savo tos partijos ir narių lūkesčių pateisinimą ir rinkėjų pateisinimą. Nes per prievartą iš tikrųjų, man atrodo, labai keistai, kada ten reikia žmonėms sakyti, kad aš šitą pat kažkaip aukosiu. Taip, ministro pirmininko pareigybė yra pati sudėtingiausia ir sunkiausia. Patikėkite, aš ten tikrųjų praėjus kitiems metams dar kartą galiu tą labai aiškiai patvirtinti. Tačiau kitokio pasirinkimo nėra, jeigu tu dalyvauji aktyviai politinėje veikloje, politinės partijos lyderis esi, tai tau neturi būti kančia, bet garbė, profesinė atsakomybė galiausiai ir na, lyderystės demonstravimas užimti ministro pirmininko pareigas, jis turi būti labai akivaizdus. O jūs pats asmeniškai vis tiek kandidatavote ir buvote svarbiausiuose postuose, kandidatavote į prezidento postą, buvote premjeras, visą laiką su noru, veržlumu eidamot iš tos postus, ar taip kartais mąstydavot, kad ai, gal nebūtinai čia reikia? Na, to,
to nėra tikrai, kad nebūtinai čia reikia tiesiog. Jeigu tu apsisprendi kandidatuoti, tai visą laiką pagalvoji, kad kas būtų, jeigu taip atimtų ir įvyktų. Ir matyt, man tai didžiausias iššūkis buvo 2016 metai, kai ten galbūt daug kas kalbėjo, kad na, čia kaip ir buvau įvardintas nuo pat pradžių, kad būsi ministras pirmininkas, jeigu laimėtume rinkimus, ir tada tu visą laiką atsisėdi ir pagalvoji, bet jeigu tas, va, ta diena išauš, kaip iš tikrųjų, nes čia nėra žaidimas, tai turi labai sąmoningai iš anksto tam ruoštis ir, aišku, ar to suprasti, kokia atsakomybė ant tavęs tau tenka, bet, na, jeigu tu tokį sprendimą priėmėjai, tai nuo to atsakomybės pabėgti tikrai yra, nu, labai sunku, arba, nesakau, kad ateini į tokias pareigas tik tai dėl to, kad yra sukastos dantys ir tą būtina daryti, tai tu negali nuo širdžiai dirbti, negali atiduoti visų jėgų, negali priimti sprendimų, kurie reikalingi valstybė priimti, tai galvoja apie kitus momentus, visokius reitingus, ten vertinimus ir visus kitus dalykus. Tai šitom pareigom, kalbant apie premjero, turbūt ir prezidento, reikia tiesiog ruoštis pirmiausiai morališkai ir psichologiškai. Nes ta atsakomybė, kaip minėjau, tikrai yra milžiniška. Gerai, čia dabar dar apie apkaltą arba komisiją Navickienei. Tarsi taip, opozicija tam tikrą prasme labai atrodė pradžioje ryštingai nusiteikusi apkaltą rengti, dabar tarsi atsitraukė. Kokia čia dabar būsena yra opozicijos, nežinau, kiek jūs už visą opoziciją galite kalbėti, bet kokios ten nuotaikos, ar čia ta komisija įveiks iki Seimo kadencijos pabaigos, vis kažką ten tyrinės, ar anksčiau čia darysit kokias nors apkaltas, koks veiksmas toliau? Aš galiu kalbėti už mūsų politinę jėgą, tai mes tikrai apkaltai, kadangi tai su tai nebuvo ir derinti tokie dalykai ir nematau, net iki tos teisinės procedūros pradžios iš karto pradėti apkaltą, tai po to buvo sutarta, jau kai pradėjau kalbėtis opozicijoje, kokie veiksmai reikalingi, bet iš tikrųjų prasminga būtų antikorupcijos komisija, kurie taip nagrinėja suteikti specialiosios tyrimų komisijos statusą. Ir tada gauti atsakymus į klausimus, nes kiekvieną dieną ir tas viešos ir neviešos informacijos, kurios yra gaunamos Seime, rodo, kad išties problema yra didžiulė ir manau, kad mes kol kas tikrai negalim sakyti, kad tai yra pabaiga. Su vienys yra atsistatydinimu, tai politinė atsakomybė yra prisimta, bet daugiau ten tų klausimų ryšių, įtakų, sprendimų, pirkimų įvairiausių valstybės institucijos tai yra keistų ir padaryta daug, dėl to tų atsakymų reikia, kokie ryšiai, kokios sąsajos, kokie finansavimo šaltiniai įvairių verslų susijusių su ministrės šeima yra. Tai gaila, kad konservatoriai nenorėjo tokio tyrimo ir pozicija užblokavo jį, tai manau, kad bus naudojami kiti parlamentinis kontrolės instrumentai ir labai tikiuosi, bet to dar lygiai grečiai, kad bus na, sėkmingas ir rezultatyvus teisėsaugos institucijų darbas. Apie dar prezidento pranešimą metinį, kuris buvo antradienį, jūsų Vytautas Bakas pats plakatą nusipaišė, ar partija padėjo? Ne, čia matome, mes turime individualų veikėją, kuris veikia savarankiškai ir aš nepritariu tokiems veiksmams ir politinė partija mūsų nepritaria. Jeigu nori, gali kalbėti, gali kaip parlamento narys iš tribūnos išėjęs pareiškimus daryti, bet tokiais veiksmais tai parodo tiesiog savo poziciją, asmeninę poziciją. Kaip ir dalyvavimas komisijoje, irgi buvo iš esmės asmeninės pozicijos atstovavimas. Tai okay. Pas jūs tiek daug demokratijos, kad kažkaip ne iškrentantis iš partijos. Kaip čia, drausmės reglamento, nieko ir toliau, ar imsitės kokių nors, nežinau, veiksmų? Na, matote, pas mus nėra diktatūrinių praiškų partijoje, žmogus, kuris buvo toje komisijoje, tai ne dėl to, kad, sakykime, mes labai norėjome, kad jis ten būtų, bet dėl to, kad jis tiesiog istoriškai susiklostė dar nuo praeitos kadencijos, kad toje istorijoje kai buvęs Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, jisai betarpiškai dalyvavo.
tai uždrausti žmogui pratesti ar tęsti darbą, kuris jautėsi, kad ne iki galo yra padarytas. Mes tikrai nesame tokia politinė jėga, kad pradėtume žmonės terorizuoti dėl jų tokių pozicijų. Tai tikrai turime pakankamai daug demokratijos ir šiuo atveju tai nėra strateginiai klausimai, kuriuos reikalinga politinė drausmė. Mm. O šiaip pats prezidento pranešimas, kokį įspūdį jums paliko, taip jeigu bendrais bruožais? Man patiko, tikrai jis nebuvo ne per ilgas, jisai buvo aprėpęs iš esmės visas gyvenimo sritis, net ir kritika, kur tikrai daug yra problemų valstybėje, ir vyriausybės veikloje buvo išsakyta pakankamai taktiškai, subtiliai, taip kad iš esmės aš tikrai likau maloniai nustebintas ir prezidento pranešimu, nes būdavo jų įvairių, tai šiuo atveju matyt buvo tai susijęs daugiau su to, kad tai buvo paskutinis šios kadencijos pranešimas ir tokia matyt gaida buvo, kad na visgi jau ko nors laukti nebeverta net ir šitos vyriausybės, nes tiesiog irgi yra praktiškai paskutiniai kadencijos mėnesiai, tai iš esmės. O ko dar galima laukti šiaip jau iš esmės? Visi kažko labai laukia iš vyriausybės ir paskui nebeverta, sako, laukti. Tai ko jūs ten jau laukiat iš labai iš vyriausybės dar čia per tos 3 mėnesius likusius ar kiek ten? Na, mes tiesiog iš esmės laukiam ne 3 mėnesius, nes tu kaip ir daugumo žmonių laukia apie tų pažadų, kurie buvo gausiai padaryti gyvendinimą, tai jie jau neįvyko. Dabar laukia, tai tenka vieno, kad nebūtų pridaryta dar kokių nors sprendimų, kurie įvarytų galbūt kitą vyriausybę, nesvarbu kokie nebūtų, į tam tikrą minų lauką. Nes panašu, kad tikrai laukia milžiniškas iššūkis su viešais finansais, su įsipareigojimais, priimtais vykdymų kitos vyriausybės. Tai na, tiesiog nebesinori, kad dar būtų kažkas užprogramuoti rinkiminiais tais laikotarpiais, padalinti tokie pažadai, kurie perspektyvoje nėra pagrįsti labai ir finansais. Mazuronis pasitraukė, dar nepasitraukė, bet panašu, kad jau trauksis iš darbo partijos, jeigu prašysis į jūsų partiją, priimsit ar ne? Mes tikrai kalbėtumėsi ir manau, kad Andrius yra vienas iš tų politikų, kuris turi savo veidą, nėra kažkokiuose skandaluose sudalyvavęs, nors aš nekalbu apie pačią partiją, bet jis jau tą partiją perėmė tuomet, kada buvo visos tos istorijos seniai praėję, pasibaigę arba besitęsiančios, tai tikrai politikas yra turinti savo, kaip minėjau, veidą, savo nuomonę, yra pakankamai aktyvus ir jeigu tokį norą išreikime, tikrai svarstysime. Skambate taip, tarsi jau būtumėt kalbėjęsi su juo apie tai. Be abejo, mes kalbamės šalia sėdėme, tai kalbamės su kolegomis ir su darbiečiais kitais, kurie yra šalia, tai nes esame, kaip sako, suolo draugai, tai pokalbiai tie vyksta visuomet. Gerai. Dar vienas čia, aišku, kontroversiškas toks dalykas, čia Škirpa, Kazio Škirpai atminimo lenta, tai pakabinama, tai nukabinama ir čia, aišku, tai demonstruoja ne tik tai dabartinių esamų politinių jėgų, kai kurių nuotaikas dėl ten birželio 23-osios sukilimo, aišku, holokausto klausimus, bet apskritai požiūrį į istoriją. Jūs pakabintumėt ar nukabintumėt Škirpą, kaip elgtumėtės? Na, pirmiausia, tai teisinė valstybė, tiek pakabinimas, tiek nukabinimas turi būti vykdomas laikantis įstatymų. Kalbant apie istorinę asmenybę, na, tai yra ne vienintelė tokia asmenybė, kuri yra tikrai stipriai prisidėjus prie Lietuvos valstybingumo, atkūrimo, atstatymo, kovos už laisvę ir nepriklausomybę. Tačiau, nepaisant jau turbūt vėlgi 4 metų pažadų, kažkas žadėjo ten mums labai ir komisiją sukurti, ir istoriškai vertinti, ir dar sprendimus padaryti, tai tų sprendimų tokių nėra ir labai dažnai spekuliuojama, tai šiuo atveju aš manau, kad tas indėlis, kuris yra įdėtas į Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės kovas, valstybingumo stiprinimą, jis vertas tokios lentos, tačiau mano manimu tokiais atvejais turėtų būti ir užrašas, kad dėl vieno ar kito epizodo arba istorinio epizodo gali būti paminėti, kad vertinama ne viena reikšmiškai. Dabar kalbėti apie birželio sukilimą ir holokaustą tikrai keista yra, nes tuo metu net ir
holokausto paaiškų nebuvo. Tai prasidėjo vėliau, jau prasidėjus intensyviams kovoms antrajam pasauliniam kare ir sprendžiant tos klausimus, ką naciai padarė gerokai vėliau. Tai pritemti, kad jisai kažkaip tai palaikė ir ėmė holokaustą, na tikrai, man atrodo, kad tai yra nesusipratimas. Taip, tai buvo tikrai sudėtingas laikotarpis, bet prisiminkim birželio sukilimo aplinkybės. Ir kas buvo padaryta iki to okupacinio režimo ir kolaborantų, kurie bendradarbiavo su okupaciniu režimu. Tai tikrai jokių būdų nereikia teisinti smurto apraiškas nei vienu, nei kitu atveju, bet išlaikyti tam tikrą objektyvumą. Mes negalime sakyti, kad mūsų tautos atstovų veiksmai, o sukilimas buvo ryžtingas žingsnis, bandymas atkurti, sukiliniu tikslu atkurti valstybingumą, na, kad jisai turėtų būti menkinamas ir visai niekinamas. Taip, tai buvo padaryti ir negerų dalykų, dėl to tos asmenybės turi teisę būti, kaip minėjau, aprašytos pilnai. Tokių pavyzdžių yra kitose valstybėse, kur na, rašoma, kad buvo galbūt tam tikri ir negeri dalykai ir žmonės, kurie tą asmenybę vertina, jas tas savo išvadas ir pasidaro. Ir dar labai trumpai, Sauliau, čia laikas baigėsi mūsų dėl gynybos mokesčių, bet ne plačiaja prasme, o dėl akcizo dizelinams pradeda vėl kilti ūkininkai ir nepatenkinti tai, kad gynybos fondas kūriamas na, jų sąskaita, jų kūro. Ką jūs galvojate, ar vėl suvažiuos ūkininkai į sostinę, ką jaučia jūsų buvusio valstiečių širdis? Na, aš nežinau, ar suvažiuos. Šiaip tai blogai tai, kad matyt, vėl vyriausybė pasiekus tam tikrus sutarimus, kada pamatė tą tikrai įspūdingą traktorių gausą Vilniuje, tos pačius padalino, dabar jeigu jos pradės laužyti, tai ūkininkai tikrai atvažiuos, net nebejoju, tik tai pabaigs savo darbus. Dabar tikrai matyt yra laukiama javapjūtės ir po javapjūtės galite rasti pauzį, kur tie ūkininkai atvažiuos. Šiaip tai apskritai visi tie akcizų didinimai, kurio nekumtinai ir susiję su žemės ūkiu, visi mums smoks ir kitų galų, nes yra ir visos paslaugos, prekės brangsta, tada infliacijų spiralė sukas ir panašus dalykai yra. Tai ūkininkai, kalbant apie jų interesus, jeigu jie sutarė su vyriausybė vieną, tai tų sutarimų reikia laikytis. Jeigu jos apgaus, manau, kad ūkininkai tikrai netylės. Dėkui Jums. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos vadovas Saulius Skvernelis išdėstė savo nuomonę kai kuriais klausimais. Ačiū visiems, kas klausėsi. Toliau žinių radio programa. Opozicija.